Ir su mumis knygų ekspertė Vitalija Maksvytė. Labą rytą, Vitalija. Labas rytas. Ir vėl šūsnis puikių knygų. Jau truputėlį apšnekėjom, kad tikrai labai įdomios knygos. Manau, nieko nelaukiam ir pradėkim. Ar ne, ir pradėsim nuo Wally Lamb, bent tiek, ką žinau. Tai pradedam vėl nuo suaugusių literatūros ir žinutė tiems, kurie ieško dovanos žmogui, mėgstančiam vertingesnės knygas, knygas, kuriuose yra tam tikrų psichologinių klausimų, intrigos, kurios gal nagrinėja kažkokius stipresnės temas ir kontekstus drauge. Ir štai pirmą kartą lietuvių kalba, amerikiečių autorius Wally Lamb, bent tiek, kas žinau, knyga, pagal kurią buvo sukurtas HBO serialas, galbūt net kam nors teko matyti, ir knyga, kuria yra kaip viena iš labiausiai patikusių ir autorių, kaip viena iš savo mėgstamiausių, išrinkusi garsioji opera. Tai tikrai autorius, kuris žinomas ne tik Amerikoje, bet ir visame pasaulyje, na ir iš tikrųjų labai tokia stipri istorija apie brolius dvynius nuo jų vaikystės, tiesą sakant, net nuo prieš istorijos, jų senelių istorijos, iki jų maždaug 40-ųjų gyvenimo metų ir štai tie du broliai dvyniai, identiški broliai dvyniai, išgyvena tokį labai nepaprastą, sukrečiantį gyvenimą 20 amžiaus vidurio Amerika, 90-ieji, tačiau be to, kad na, tie yra istoriniai įvykiai, yra aplinka visa Amerikos, dar yra labai sudėtinga jų vidinė kelionė, vienas iš jų susirga paranojinę šizofreniją, o kitas prisiema atsakomybę ir visą laiką tarsi savo brolį gelbsti. Tai iš tikrųjų toks labai nepaprastas daugiaplanis, labai traukiantis pasakojimas, tikrai sulaukęs geriausių vertinimų. Kinematografiškas, tai tiks visiems akivaizdu, tiems, jeigu HBO sukūrė serialą. Tiks visiems tiems, kas mėgsta tokias labai vaizdingas knygas ir kaip autorius pasakė, pats pasakoja, tai jam yra labai svarbu kelti tam tikras temas, šiuo atveju apie psichinę sveikatą, apie žmogaus augimą, apie galimybės, apie traumų gydymą. Tai tikrai toks na, ant bangos esančios temos, iš anglų kalbos vertė Lina Būgienė, tai visiems tiems, kas ieško tikrai geros vertingos dovanos knygos, kuri tik tiek tėčiai mamai, draugiai, pusbroliui, na, taip, ne tik vaikams, bet visiems suaugusiems nuo 18 metų. Rimta, gera, solidi dovana. Wally Lamb, bent tiek aš žinau. Puiku, keliaujam toliau ir jūsų rankose stebuklų cirkas. Taip, šiandien dar vienas romanas, paskui jau keliausime prie negrožinės literatūros ir stebuklų cirkas patiks visiems tiems, kurie mėgsta istorinius romanus. Ir sakyčiau, kad jeigu kas nors skaitė mažę apie Madame Tussauds romaną, tai tikrai tiks tokios knygos skaitytojams, kas neskaitė mažės, tai vis dėlto galima tiesiog išplėsti, kad jiems istorinių knygų mėgėjams. Na ir tikrai šiuo metu pasaulyje, kaip ir prieš tai pristatyta knyga, taip ir šis romanas, tikrai šiuo metu pasaulyje yra ta banga atkreipti dėmesį į tokias gal skaudesnės temas, į kažkokius neįprastus likimus, į unikalius žmonės. Ir šį kartą britų autorė Elizabeth McNeil keliauja beje, Lėlių fabriko autorė, tai galbūt kažkam žinoma ir kaip šios puikios knygos autorė, keliauja į 19 amžių, taip Didžiąją Britaniją, ten, kur ji ir gyvena, ir pasakoja apie tokius stebuklų cirkus, iš tikrųjų apie cirkus, kurie realiai egzistavo, tai buvo, jie surinkdavo žmonės, kurie gimė su tam tikrom įdom, defektais, tam tikrom ligom, ar ne vieni gal mažo ūgio, kiti didelio, kiti kažkokio kitokio sudėjimo, ar kaip pati autorė sako, tai tikrai yra daug likę liudijimų, vardų, pavardžių, tų pačių biografijų, bet jinai nutarė, kad nebūtų etiška remtis tikrais faktais ir kontekstas visas yra tikras, bet pagrindinė veikėja Nelė, mergina mėnesiena arba mergina leopardas yra sukurta, sugmanyta ir tai yra mergina, kurios visas kūnas yra dėmėtas. Tai iš tikrųjų įspūdinga istorija apie buvimą kitokių, apie tai, kad galbūt šiuo atveju ją jauną merginą parduoda tėvas tam cirkui, galbūt kartais tas buvimas ne savo netolerantiškoje bendruomenėje, o būtent tame cirke galbūt net yra geresnė išeitis, jeigu tu esi kitoks.
Bet šiandien kitokia... neįsivaizduojami įvykiai ar ne ir istorijos mėgėjams tikrai bus įdomu. Bet žinot, kas yra svarbiausia, kad pabaigos žodį autorė rašo, kad praktiškai iki 20 amžiaus pabaigos tų žmonių skeletai, tų žmonių kažkokie daiktai, jie vis dar buvo naudojami, eksploatuojami, rodomi parodose, tai labai stipriai tikrai atkreipia dėmesį tai, kad mes kartais su žmogumi ar net jo kūnu elgiamės kaip su daiktu. Tai tikrai puikus istorinis romanas visiems tiems, kas ieško būtent ir mėgsta tokią literatūrą. Iš anglų kalbos vertė Vytautas Petrukaitis, tikrai puikus mūsų vertėjas. Ir na, jau galima ir taip. Keliamės pas Jamie Oliver, visiems labai gerai pažįstama. Ir kągi jis paruošė kalėdom? Na taip, naujieną ir tikrai Jamie Oliverio nereikia ilgai pristatinėti, tai pristatau trumpai knygą 7 idėjos. Na ir šios knygos ypatingumas yra tas, kad Jamie sako, jog kuo toliau, tuo jis yra linkęs gaminti paprasčiau ir padėti žmonėms tą valgymo malonumą susikurti iš to, ką jie tiesiog turi, kas yra pasiekiama čia ir dabar. Ir jis parenka 18 produktų, kaip sako, kuriuos kiekvienas tikrai mes na, dažniausiai perkame ir turime savo... Paprasti produktai. Taip, tai yra, ir va čia galima pamatyti, tai turinys pagal tos produktus ir sudėliotas. Brokoliai, žiedinis kopūstas, avokadai, dešrelės, lašišos, na ir taip toliau. Viskas, ką taip, kiekvienas ko gero turim savo produktų. Taip, 18 produktų, kuriuos mes tikrai lietuviai pažįstame ir tada kiekvienas produktas gaminamas 7 įvairiais būdais ir taip mes turim daugiau negu 120 receptų įvairiausių, kurie tikrai pritaikomi tai kasdieniai mūsų virtuviai. Tai skanu, sveika ir tikrai dovana visiems. Ir tiem, kam kūrybos pritrūksta šitą kartą. Ir kam kūrybos pritrūksta ir kas mėgsta greitai skaniai pavalgyti ir nebūtinai užsisako iš kažkur tam atvežamą į maistą, ar ne? Jamie Oliver, 7 idėjos, tikrai puiki ir graži dovana. Na ir dar viena labai graži dovana, kurios aš pati norėčiau jau, nes truputėlį pavarčiau, tai yra Britanika vaikų enciklopedija. Taip, keliaujam prie vaikų literatūros, na ir... Nėra net ką sakyti, iš tikrųjų reikia vartyti šitą knygą. Didelė, įspūdinga knyga, parengta Christopherio Lloydo, kuris pasitelkė į pagalbą į komandą 100 įvairiausių sričių ekspertų. Tai reiškia tikrai labai kokybiškai. Na, tuo beje ir Britanika enciklopedija garsėja, ar ne, kad nuo 1700 nebeatsimenu kurių, bet nuo 18 metų. Taip, nuo 18 amžiaus ši enciklopedija tuo ir garsėja, kad įvairių sričių mokslininkai labai preciziškai ir atsakingai na, ją pildo. Ar ta versija vaikams yra parengta būtent taip pat preciziškai ir atsakingai. Tai viskas, nuo didžiojo pasaulio, nuo didžiojo sprogimo, nuo visato susikūrimo iš tikrųjų, iki šių dienų, per visą istoriją, per visą mūsų geografiją, per daugybę įvairių temų, tikrai toks labai gausiai iliustruotas vadovas, gyvūnai. Nebėtinai graži dovana dukrai ar sūnui ir pačiam ir patiem tėveliam bus, manau, labai įdomu paskaityti. Taip, ką dar norėčiau pasakyti, kad be tos faktinės informacijos ir tų pasakojimų dar yra ir pristatomi tie ekspertai mokslininkai, kurie komentuoja, tai reiškia, kad mes sužinome apie ir galima ieškoti net įkvėpimo, ar ne, tų kokiose srityse galima dirbti, va, pavyzdžiui, va, galima pažiūrėti, ar ne, kad čia ir mokslininkas pristatomas. Ir dar siūloma įvairiausių klausimų, užduočių vaikams, tai jinai tokia yra ir įtraukėti ir internetu. Aktyvi, tai nėra tiesiog enciklopedija, kurią skaitau, na ir nuobodarne. Taip, tai tikrai įspūdinga, puiki dovana tiek mažesniems vaikams, su kuriais galima kartu skaityti, tiek ir tiems vyresniesiems, kurie jau varto skaito patys. Na ir toliau vaikų literatūra tęsiasi, ar ne? Taip, ir jau truputį paprastesnė knyga, gal tiems skaitytojams irgi, kurie gali skaityti tiek su tėveliais, dar patys neskaito, bet ir patys jau, kur skaito maždaug nuo kokių 6 iki maždaug 9 metų vaikams, paprastesnė knyga, bet nemažiau įtraukianti 25 žmonių vaikystė. Na ir iš tikrųjų, rinkoje mes dabar nemažai turime knygų, kurios apie kažkokias asmenybės pasakoja jų istorijas, tačiau ši knyga iš visų išsiskiria ir jie būtent... Dovanojame kalėdoms, siūlome dovanoti kalėdoms dėl to, kad joje tos asmenybės, jeigu galim pavartyti, yra pristatomi nuo savo vaikystės, papasakoma apie tą žmogų, koks jis yra, ką jis darė, kaip jis augo, bet neatskleidžiama, koks jo vardas. Ir vaikas turi atspėti, apie ką pasakojama šitame skyriuje. Ir tada yra atvertas, galima atversti ir rasti atsakymą. O, kaip gražu. Tai ir įvairiausių irgi nuorodų, žaidimų, ką galima patiems pažaisti, ar ne. Štai vėl žmogus, mes viską paskaitam, turime užduotėlių, turime visokių faktų, istorijų ir tada vėl sužinome, o kas yra tas žmogus. Tai prieš sužinant, vaikas gali spėlioti, pasitardamas su tėvais. Tai štai tokia irgi interaktyvi įtraukianti knyga.
25 žymių. 25 žymių, taip, žymių žmonių vaikystė. Na ir dar viena tokia graži knyga, matau, Žiemos naktis. Visiškai kalėdinė, tai čia galbūt Holly Webb ir panašaus stiliaus autorių gerbėjams, tie, kurie jau patys dažniausia skaito. Nors žinau, kad mėgsta ir tėvai ir seneliai skaityti garsiai tokias knygas. Išskirtinė knyga, ta prasme, kad ji yra sukurta, jau sukurta specialiai žiemos šventėms ir čia yra 10 autorių ir 10 stebuklingų istorijų patiems tiems mažiausiams skaitytams apie įvairius gyvūnus. Ir gyvūnus ir žmonės, aišku, tai istorijos apie tą tikrąją kalėdų dvasę, apie empatiją, apie pagalbą, apie pamatymą pagalbos prašymo, kad gyvūnas gali kažko prašyti ir vaikas ar suaugęs gali jam padėti. Tai tikrai toks labai šilti tokie labai pasakojimai, iliustruoti irgi labai tokiam smagiom, jokiom iliustracijom, kad vaikams tikrai neatsibosta skaityti, galima ir pavartyti, ir paveiksliukus pažiūrėti. Tai paskutinis šiandien mano pasiūlymas, tai manau, yra iš ko rinktis. Įprasminti galima, ar ne, tas šventes su savo mažaisiais. Tai ačiū labai, Vitalija, nuostabios knygos, išsirinkti tikrai yra iš ko. Mes dar lauksim tikrai jūsų ir kitą savaitę, kitą ketvirtadienį. Čia mėlėjai buvo knygų ekspertė Vitalija Maksvytė ir knygų klubas.